Norėjęs truputį galvą prapūst, nes jau daužom. Daug dalykų. Reikia biškį atsigriebt. Šiandien ir geras oras, galvo reikia šokti Lituaniką. Senai buvau, senai ir klavau. Smagus prisiminimai. Labai geras jausmas. Net laikiklį kameros dar laiko. Aišku, viskas surudyja, pavargė. Nu, surudyja tai, kas buvo cinkuota, arba iš viso necinkuota. O kas iš nerudyjančių plieno, viskas sveika gyva. Jo, rytų vėjelis pučia. Atplaukiau iki vieno kranto, dabar vėjelis pučia atgal mane iki jachtklubo. Toks yra mūsų pasiplaukimas biški. Prapūst galvą. O kai sakiau, kad senai reklavau, tai tikrai senai reklavau. Pasižiūrėkite mano skuduriuką. Jau augaliukai pradėjo aukti. Gyvybės forma užsimesgė. Prieš porą mėnesių kažkas sprogdino fejerverkus, tai visą valtį nutaškė tais pelenais iš fejerverkų. Turim čia nais oranžinę balą. Reikės turbūt kitą savaitę kažkur sau patogiai užsinkaruoti ir biškį prasivalyti visą denį vidų. Visą šią nukrovęs, iškrovęs, ta prasme, jokių daiktų nėra. Visas kabinos tušios, tik tais belikė mano tualeto kibiras ir batai. O mano kabina irgi. Visiškai tuščia, jokių daiktų, viskas atjungta, akumuliatoriai atjungti. Bet gal juos irgi reikėtų dabar prijungti. Sakiau Dainiui, kad reikės atvežti jam pasižiūrėti, kad jisai ant testavimo uždėtų tos akumuliatorius ir pasižiūrėtų, ar jie apskritai gyvi. Va, tinklis aplipus voltelė. Jo, lygiai prieš metus laiko, rugsėjo gale. Ne, dar ne rugsėjo galas, dar rugsėjo vidurys. Dar net vidurio nėra, rugsėjo 10. Tai dar čia nais buvo intensyvus laikotarpis. Treniruotės kiekvieną dieną, po 2 kartus, ryte vakare, sporto salė Valtis, Valtis sporto salė. Ir taip pastoviai. Iki pat, sakykime, turbūt spalio galo, nes aš lapkričio pradžioje išsitraukiau Lituaniką, atsimenu, tada jau ir buvo sniego ir pašalė, tai mano visa plėdėjus valtis vežėm į Šiaulius, pakrovėm į fūrą ir tada vežėm į Ispaniją. Ir ant lapkričio 23 maždaug jinai atkeliavo į Ispaniją. Mes patys su Renaldu atskridom lapkričio 20 į Ispaniją. Tai visai ištirpus, šilta valtis buvo. Jo, tai treniruotės buvo principiai iki lapkričio. Tai turbūt, kad ir šiemet aš Lituaniką laikysiu ją klube iki lapkričio pradžios. Tada ją išsitrauksiu, dar palaikysiu sandėliukį. Ir tada iki sausio mėnesio aš ją visą iščiūstysiu. Ir sausio mėnesį mes jau ją atvešim į Lietuvos jūrų muziejų.
kur pagal planą jinai stovės ateinančius 2 metus. Tai ją bus galima išvysti ir Lietuvos jūrų muziejai. O po tų 2 metų matysim. Dabar kai valtis visiškai tuščia, be jokios įrangos, tai žymiai lengvesnė. Ir jau žymiai labiau svirduliuojanti. Atsimenu, kaip kad ir praeitais metais mariose, dar kai net ne vandenyne buvau, bet jau užkrauto daiktais būdavo. Tai jinai žymiai stabilesnė dabar, jau tai va, pasisibuot ant ją žymiai lengviau ir sunkiau valdomo iš tiesų. Tai dabar įsidėjau švertą, nes pačio kaip kylio valtyje nėra, bet švertas jisai gali įsikišt, gali įsitraukti tą lentą. Jinai išlenda pro dugną ir duoda tokį efektą kaip biškį kaip kylis. Tai šonis vėjas jau taip tavęs iš šono nepučia. Nes va dabar paskutinį kartą plaukiau su Lituanika Liepos mėnesį. Plukdinau tetą, babą, 2 tetas plukdinau ir babą, tai žodžiu 3 žmonės. Bet tai nesmė žmonės, bet esmė, kad buvau be šverto. Tai tą valtelę taip greitai labai pūstė vėjas ir toks silpnas vėjas pūtė ir vis tiek suko iš karto. Ta prasme, irklus paleidė, nustojo irkluoti, iš karto valtis sukasi. O ne kai užkrauto daiktais, pasėdus labiau, tada nu, tokio geresnį stabilumą turi. Geri prisiminimai. Nu ir dabar aš šiandien gyvensiu, kai bauthiausas bus užbaigtas. Fainai. Su Mariam tik geri atsiminimai. Iškišuliukas, žvėjai žvėjoja. Daugiau dienų be žmonių. Ai, nu. Vieni pliusai. Skilsai yra. Bet pradžiai teko apdaužyti biškį valtelę. Dėkui. Tavo virvės pasidavė, ne? O, super. Dėkui. Ką, viskas. Biškį. Biškį prasibankštinau. Reiks valtelę polyčią. Jau net augaliukai pradėjo augti, žiūriu. Rimtai. Žiūrėk. O, normaliai. Nu, botanikas. Čia gal dar vandenyno, ne? Ne, man, ne, man atrodo šitą Mariu. Jo, šitas fainas. Nors jau kai buvo ta... Ir tavo kranai eis iš veidrodžio, iš sienos. Mhm. Kaip aukštai tu jį nori, ar darom standartą? Kaip aukštai kranas, ne? Taip, kad tau būtų patogu. Čia kreuklė? Čia kreuklė, jo. 15 cm, 20 cm, 10 cm per mažai, sakyčiau. 20 biški daugoka gal. Gali taškytis. 15? Manau 15. Ok. Manau 15. Nes tas trapelis, žinai. Kiek jis išlenda tas kraniukas? Gali būti 15 arba 20. Nu ir visokie 17, 18. Toks ilgas, 15 cemų? Tai tavo kreuklė bus 5 cemų. Ja, nu jo. 5 vidurio. Galime rimti mažiuką. Jo.
40, tai 20 yra vidurys, 15 yra kranelis iki šitos vietos, tai raidį labai gerai praustis. Mhm. Nu gerai, kol kas su 15 tada apsistojam. Jo, tokio. Ir noriu. Gerai bus. Dabar su dainim sprendžiam dėl anodų, nes šiaip anodai dedasi ant variklių, dedasi ant visos apatinės konstrukcijos kažkoksai anodo detalė. Magnio anodas, kuris yra ėdamas vandens, suraus vandens. Bet kadangi aš plaukosiu kaip ir gėlom vandenį, tai nėra tas būtina, bet rekomendavau visgi užsidėti anodą. Tai būna, šiaip mano suvirintojas Vyga sakė, kad jisai anodo magnio neprivirins prie aliumo. Tai reikia prisukamo, tai reikia įsimatuoti tiksliai. Nes niekur nėra opcijų labai, tai principiai tikrai šitą mažą viečikę, kur galima kažkaip prisukti, pragręžti, tiesiog prisukti varžtis ir tas magnis šiaip ėdamas yra, jisai saugoja mūsų visą aliuminį, kurio nėra tiek daug. Tik tais 3, 1, 2, 3 tie kiliukai. Tai ant kiekvieno kiliuko ir turėtų būti prisuktas po tą plokštelę magnio. Metalinė tokia plokštelė, nedidelė. Jų visokių dydžių yra, tai reikia įsimatuoti kažkur prie šono, bandyti sukti. Ir taip pat mums dar reikia truputį įsivertinti ir pasidaryti įžeminimą. Tai kiek šnekėjom ir konsultavomės, tai geriausia būtų visus šitus 3 kilius suvesti. Sujungti ir į juos, kad nueitų žeminimas, bet taip jungti tiesiąją kažkokią negalim, nes nugausis labai didelis stabdis. Tai galvojam kažkaip gal aliumą kažkaip iškelt, davirint iš kiekvieno ir viršuje kažkaip suvirinti juos, kad nebūtų vandens stabdymo. Nes reikia, kad žeminimas geriausia nueitų į visus 3 aliuminio profilius apačioje. Tada žaibų trenkiant dar kažkas vykstant, tokia turėtų būti sistema. Jo, tai dabar pati konstrukcija jau kaip ir baigta, stogo plokštės uždėtos, jau hebro pradėjo šonį ir epidiemą klijuoti, jo ne tiek daug, 20-30 cm į viršų pakėlė, bet dėl viso pikto, jeigu čia nais taškytųsi, tai kad neįtų tiesiai ant konstrukcijos, lentelės vis tiek bus, bet kad po lentelėm dar būtų pidėjom guma ta pati, kuri ir klojosi ant mūsų visos platformos ir ta pati guma klosis ant mūsų stogo. Ir čia bus pats finišas stogo apdailos. Ant jos ir vaikštoma ir garantija, jei neklystų, sakė 50 metų. Tai rimtas produktas ir jisai vientisas. Iki 600 kvadratinių metrų gali padaryti vientisą plokštę be jokių sujungimų, vientisą gumą. Tai geras produktas, tai žiūrėsim. Ir mūsų biškių problema buvo slidingas, kadangi slidingo sistema langų yra pati jautriausia ir tenais niekas negali judėti visas karkasas, ypatingai anga pagrindinė, tai tie kampai nusims paskui, bet Marius čia pasistengia jau realiai iš tipinio karkasėlio gavosi tokia kaip monolitinė medžio kolona, 2 kolonos. Ir dar papildomai gavom, čianais Andrius, mūsų konstruktorius, parūpino su savo bičiuliais dovanų štai va tokias nežaveikinius kampainius. Čia 6 mm nežaveika. Čia bus koks 17 ant
15, kažkas tokio, 20-15. Jo, tai jie dėsis iš abiejų pusių, tai mums jau iš karto jisai sulaikys siubavimą. Tenai susiriš, dar dėsis tokia L formos plokštelė, irgi rimta suriš. Čia dabar dar varžtais iš esvės rimtais susukom, kiaurai dar kiti varžtai suksis kryžmai. Tai žodžiu, čia jau gausis stiprus mazgas ir jau turėtų mums šiandien nieks nebejudėti. Taip pat Marius padarė ir X'us ant vidinių pertvarų, kurios tokios dvi truputį stambesnės pas mane. Tai ir dar plokštė surišo stogą. Tai visai neblogai jau čionais visas pasidarė sumuštinis. Ir konstruktyvas kaip ir pabaiga. Langai turi atkeliauti turbūt jau kitą savaitę. Šiandien yra šeštadienis. Pirmadienį atvežo aliuminio kolonas, kurios virinsis nuo apačios. Ir kelsis prilaikyti mano stogelį. Galėtas pats. Tai žodžiu, reikalai juda, gal ne taip greitai kaip norėtųsi. Bet svarbu juda. Jo, tokių yra, buvo nenumatytų atvejų. Jeigu būtume nedėję tokio slidingo plataus, kas čionais yra 360 metrų, daugiau dar net. 36678. Tai o būtų kažkokia paprasta, nežinau, varstomos durys, siauresnės dalis sienos, tada čia nebūtų jokių problemų, bet tas konstruktyvas, visi sprendimai toksai gaunasi, viskas bandymo būdu, tai tas kainuoja laiką. Pasadėlius pasibraižiam, bus pripjaustimų, bet atrodys gražiai. Tokiais raštais bus mediena, irgi, kad netrodytų labai monolitas, visas fasadas, tai gausis toksai jisai gyvesnis, aišku, lentų daugiau įsimeta, reikės Mariu pagelbėti su prisukimais. Paskaičiavom, čia gausis truputį kubų, nu bet bus gražu. Ai va, tik dabar pastebėjau, va tie mūsų kaip kampainiai. Tai va, jie dėsis ant šito kampo, nusims tas balkis kersinis ir susiriš. Tai pirmadienį jau atkeliauja ir varžtai. Ir dar kitą savaitę pats keliausiu pas medžio bites ir apsitarsim dėl fasado lentų ir visų šitų reikalų, tai kaip ir good. O šiandien turim išskirtinę tokią galimybę. Man čionais bliavo prieš kažkiek jau laiko, gal mėnesiukas, parašė toks vyrukas, kuris randasi mūsų visai pašonėje Lenkijoje ir turi pasistatęs boathouse'ą, gal labiau reikėtų sakyti boat sauna. Tai yra grinai pirtis viduj, irgi pontoninis laivelis ir saulės panelės. Ir sako, atliekit su kompanija, galit va pasipirtint, yra ir sudibėlė pernakvoti. Tai dabar va ir lekiam, aš Rimvis ir Renaldas vienai nakčiai ir jau Rimvis manęs atvažiuoja pasiimti. Tai bus įdomu pasižiūrėti, kaip atrodo plaukianti pirtis ant vandens. O aš konstruktyvą palieku, kitą savaitę bus intensyvi. Bet manęs kitą savaitę nelabai turėsiu galimybių pasirodyti statybose. Nes jau atkeliavo ir sienos, ir vandens bakai, firmaselis, sienų plokštės, vandens bakai, kurie virinsis, mūsų grindis, sumuštinis visas, tai žodžiu, paskui apie juos daugiau papasakosiu. Va bakas maždaug taip buvo keliaus. 11 metrų. Nėra aukštas, tik 15 cm. Ar 12. Bet bus ilgas bakas ir jie bus 2. Ir čia priekį susijungs vamžiu. Žemiausiam taške. Žodžiu, daug netipinių sprendimų. Tai logiška, kad tas kainuoja laiką. Mes tam buvom pasiruošę. Ok, lekiam į pirtį.
bėgį tokią padaryti. Sveiki. Taikyti iš pirmo karto. Beveik, beveik. Labas. Sveiki. Aurimas. Sveiki, Madvinas. Rimantas. Sveiki, Renaldas. Sveiki. Malonu. Rimantas ir Aurimas. Malonu. Malonu, vyrai, kad nepasidžiavot, atvažiavot pas mumis. Malonu, kad pakvietėt. Kviečiam pradžiui į namelį galbūt, savo ten iš čia. Okei. Okay. Išsvečiuokit. Šitas visas namelis jums priklauso. Jo. Čia pradėjome. Čia pas jums šiaip apskritai kaip kaimo turizmo sodyba, ne? Nu, nes tokia ir iš tikrųjų yra. Ir tu kaip kartais Lietuvė irgi atvažiavė iš į namelį. Aha. Kaip namie bus. Kaip namie bus. Jo. Man atrodo bus geriau jau aukštai. Su vaizdu. Tu ir šilčiau, žinot, prišildo ten rašyti iš šilčiau. Yra tas... Davai, padėšim sunieš daiktus ir... Taip, pusos... Pasidešim? Jo, ten po vieną. Po kuprinę. Nu tai ką, einam parodysim tada, o po to kviečiam ten prie ežero kranto ir jau ten savo pavakariniausim. Ką jau per kelią pasiruošo? Jo, jo. Koks manas. Aukanis. Biški. Biški, tai gerai. Čia biudžetinis boathouse'as. Čia biški prabangesnis. Fotkėse gal biškiai didesnis atrodė. Man tai jisai toks ir atrodė. Toks ir atrodė. Mm-hmm. Man gal čiučiut, al metro. Jo. Gali jomi, kad pamatėjau, čia lietuvybė yra. Patriotiškai. Ai, čia žinokit, dar lietuvių kraštas. Nors jau Lenkija, bet lietuvybė išlikus. Fainai, fainai. Buvot girdėję apie Polską? Ne. Yeah. Nieko, nieko, niekada. Nieko. Bet čia tai pravažiavam, čia toksai vat, labai... Nu, tau rasme daug pasaugiai, pramogėjo atrodo. Reiškia daug kaip daug, bet kažką ten rašė. Bet pats Punskas tai 80% lietuvių. Jo. Tautinė mažoma esam, kas be ko visi daugumą Lenkiją gėmė. Aha. Bet žinai, dar nuo sena, sinieliai, tėvai, tai... Reiškia dzūkai labiau, nes girdėjom jūs tai tarmenė. Jo, bet... Ir savo akcentą turim. Ir savo akcentą turim, bet lietuviai... Jo. O kaip nesistengiam, tai lenkiškų žodžius įtirpiam. Miksas. Miksas. Dar į tą vieską į ją, kiek į pabėgą. Jo. Tai gal išplaukiam pakol šviesų dar, ne? Galim prasukt ratuką. Irgi tokį, sakėjai, neaptukiu. Yra varikliai Haswing? Ventura, Haswing Ventura? Jo, nežinom. Ne. Turbūt čia tie atradimai. Pradėk. Mes čia kaip beveikim namuose, žinot. Jo, tai va, tai čia. O, šviesdėžės pasidarė. O, langai apvalus. Jo. Čia aš šiai peršininkimu kambarys, varėkliai kartai yra. Plastikas čia, ne? Čia metalas, o čia plastikas. Ne, plastikas. Skirtingos tas plokštas, bet aš kiek žiūrėjau, kitaip patarkim pasidaro terasos. Vėlgi, nežinau, kokie gamintai varbūna nuo saulės pradeda išbalą ir po to net sutrupa nuo mūsų lietuviško oro sąlygų. Gal yra, žinai, ekonomiškesnis, brangesnis variantas, nežinau. Atsidaryšiu, bus paprasčiau vaikščiu. Tai va, čia mūsų širdelė, tas pagrindinis elementas. Aha. Tai turėsit progą pasipirkti šiandien. Ok. Envinas lietuviškom tradicijom pirčioja. Okay. Su bantom ir taip toliau. Ja, nes čia Lenkijoje tai kažkas naujo. Kitokios tradicijos? Jeigu jau jie turi kažkas tradicijas, tai su rankšluosčiu. Suprato. Jie ten suka. Supratau. Fainai. Tu irgi statai šią, ar ne? Jo, aš ir statau. Bet tu namą, ar gerai suprantu? Nu, kaip jūsų, tik biškį didesnį. Tik be pirties. Tik be pirties. Jo. Ir kaip darbai? Gerai, konstrukciją pasibaigėm. Dabar padėsim šiltinti. Mhm. Jo, yra reikalų. Bet irgi bus vienoj vietoj. Ar bus galima ją perkelti? Jo, bus galima perkelti. Okay. Jo. Okay. Jo. Mhm.
kapitono kapiriukas. Čia galima kažkur iš tavo, jau ko draugas buvęs kapitono, kažkur tik Klaipėda ir atvežė. Aurimai, tokia irgi prieks. Kapitono? Nu. Lenkiškai gali būti. Reikės. Kaip koliukai prisišvartavimo ir rastai įlysti. Nu. Bet tai autentiškai gražiai atrodo. Įdomu, dabar kai nusišvartosim, kai sako, dar stabiliai vaikštom, žinai, nesijaučia visiškai tie pakrypimai, bet gal dabar esi dar turbūt ant seklumos. Taip, taip. Įdomu, kai bus, kai... Plauks, jo. Kiek sviruos. Ar tie fantomai taip ir atlaiko, žinai, viso pasiskirstimą, ar turbūt jausi sviravimas? Nu, jo, siauresnis šitas, tai mūsų platesnis turėtų būti dar stabiliau. Mūsų aukštis stogo, turbūt nuo čia prasideda. Jo, mūsų. Nuo čia, kur stovim. O, paėdėjom. Sakai, mūsų stogo aukštis čia prasideda. Dabar asmenė pagal tai, kaip aš net gal turbūt dar viškai aukščiau. Bet pažiūrėk čia, taigi tas, tu kai ant stogo buvai, ai, ne buvai. Buvau ant stogo, buvau. Tai aš manau, kad kažkas nuo čia start. Kiek iki čia aukščio gaunas? Čia va, turėklo. Geras klausimas. Neįsivaizduoju, žino. Reik metro. Turiu ruletę, mašiną. Jo, pamatosim. Ne laizeriu, bet. Aukštą ar žam, ar kaip su? Ne, galvojam, kad va, kur statom aurimo, tai na. Turbūt nuo čia tik stogas prasideda. Nes vedaus lubos du šiam, tada gipsas, mūsų pertvaros, taip toliau. Jisai 4 kažkur 40, nuo 4-3-5 nuo grindų. Per blat kokį nors per, pažiūrėjau, stiprų vėją išplaukę. Per stiprų buvom, nu. Na ir kaip? Neždavo. Neždavo, ne? Neždavo, nu. Šidarojom, bet jau taip komforto nelabai. Nelabai, ne. Žinai, jau kažką tai gavo. Labai užsuka, ne? Bet užmukinu. Vertimo turėdavo ar tik ne, vertimo ne. Pačio vertimo tai nebūdavo, bet... Bet varikliukai tik tais gale, priekį šifterio neturėt. Ne, tik tai. Mm. Netgi kaip varom kartais parkuoti ir nekokie bagnotai šakės, kad su šidarojai, tai reikalų yra. O pats pasipriešinimas vėjo, kai būna varikliukam šitiem labai jaučiasi? Ne. Tiek, kad žinai, sunku kažką tai nuo vairuot. Po šešis, po šešis arkliuo, ne, gaunas? Taip, po šešis. Kokį tai va ant ramaus oro, kiek maksimo buvo įspaudę, greitį? Ką, aš žinau, čia nematavė. Bet tokie valykai, iš nesitėmė. Varyk! Nurodo 5. 5-2. Ai, turi matuoklį? Ne, tai aš per apsą. Garmino. 5-2. Va, nu, speedas. Apie 5, jo. Nu, bet šiaip tai užtenka. Man toksai komfortiškai. Žinai, mažas tokio... ežeras, mes ilgio turim ne visai 3 kilometrus. Ja. Ką čia varyšitai? Taip. O tu saulėtais jau, žinai. Taip. Fainai. Gražiai dirbo. Laiko greitį tokį komfortišką. Ir va, žiūrim dabar. Visai neblogai apsinešė. Pontonai. Va, dėl to mes ir purškiam juos. Ir dažiam tuo antifoolingu. Turėtų padėti. Taip nesikaupti tiem žalumom. Nes visi šitie gyviai. Jie pristabdo tave. Neleidžiu taip greit įdėti. Žiūrėjau, irgi prasidė vamzdį elektrai. Prasistumdyti, ne? Jo. Mes irgi darysim dviejose pusėse, kad patogiai komunikuoti, išsivedžiuoti visą tą komunikaciją. Kad nekavėtų laidai paskui. Jo. Ką, tu? Davė pavairuoti, sukioti vairą. Ne, taip, aš nekiam, žinai, ten dar ką. Pas jos šitą terasą, ta armonika. Aha. Susistumė. Tas langas. Ai, nu, jo, jis ir klausė, sako, ar taip pat. Jo. Fainai. Gerai, kai daug miško, tai gan ramus vanduo dažnai būna.
Nu. Ar būna bangelių? Būna, būna, bet šiaip va tokio, va, žinai, laiko vakare, tai yra tas tokias geras momentas. Jo, jo, jo. Yra akimirka. A buvo vienu metu reguliuojasi, ne? Taip. Vienas variklis, kitas variklis. Taip, čia priekyje yra. Jo, jo, jo. Stabdymo kelias šiaip išilgesnis. Dabar mes specialiai ten pirmys. Man bet reikia. Pirmas kartas, kai tokį mastelį parkuose, ne? Nu, jo. Jau praktikai išlaikysi egzaminą. Reikia šitą nusiųsti, sutarį, žinai. Tai įtampa stresas. Valtelė, valtelė. Nu, pražiau kiek. Mes po šiai dienai varom. Kaip? Taip, taip, taip. Į variklį neprigaudomis? Ne, ne, o variklis gan aukštai iškilti yra. Jo. Tad... O koks čia papas, čia pagrindas metalinis iš metalo? Metalas, taip. Bambikė. Uhu. Rock and roll. Nu ką, paskutinis užėjimas. Fainai. O rytoj dar pažvejosim su Rimvi, išplauksim turbūt. Pasiėmėm valtelę, pasiėmėm jo propulsioną. Žodžiu, geras laikas truputį propūst galvą. Laidoje šiandien kimba. Matysime. Valtės ištraukimo ir supakavimo. Viskas. Jo. Paskutinį kartą žiūrėjau tik tais Atlantė. Ten paprašiau viskas. Meti galvą kablį. Ir važiuoja. Arba nevažiuoja.
Reikės pasistengti daugiau. Čia reikės. Buvo kiek sakė, kiam kilų sveria valtelė? Traum 8. Nice. Bet čia be priedų, be kėdučių visų? Jo, jaučiu kėdutės bus plus. Aha. Nors jie liktais deklaravo, tipo, kad aš kiek atsimenu puslapį, kad ten jų toks svoris alės su visko, bet aš nesvarstykiu pasvėrėjau. A, ok. Gavo tavo dar laibesnis pingėlis. O aš čia savo didžiavausi. Tai čia mano jau šomam. Bet ir tai. Light. 7,25 gramai. 2,43 cm. Net nespėjau nusileisti. First catch. O. Atsidariau. Į žuvienę. Gerai. Atsidariai. Nu, 4 metrai. Žingsnį gali dėt. Krant. Skirtis tau. Pasiruošęs? Jo. Komentarą. O. Geras. Gauli gerai. Jo. Jo. Ačiū, kad lipai malonas, laikos įčiūrės. Ačiū, kad išpildinai.